Labas vakaras. Girdit mane, galit kas nors? Prašom pristatyti. Puikiai. Ačiū labai. Taigi šio vakaro tema yra būtent MLM, lietuviškai tinkelinės rinkodaros verslo privalumai. Tai vienas iš tų turbūt pagrindinių dalykų, kurios davė šitą industriją žmonėms, tai yra būtent šitą verslo dėka tūkstančiai žmonių Lietuvoje, visame pasaulyje įgyvendino savo tikslus bei svajones. Taigi galbūt daugelis užduosite klausimą, kodėlgi būtent šis verslas. Taigi yra ne vien galima gauti pajamas ir keliais būdais, ne vien šio verslo dėka. Taigi šio, tarkim, 45 minučių webinaro pristatymo metu aš stengsiuosi jums paaiškinti, kodėl tiek daug sėkmingų ir laimingų žmonių yra būtent šioje industrijoje. Taigi šio verslo privalumai. Robertas Kiyosaki, vienas žinomas pasaulinių bestsellerių, tokių kaip pinigų srauto kvadrantas, žmonės pagal pajamų gavimo būdus skirsto į tokias grupės. Pirmoji dalis kategorijos žmonių yra darbingi žmonės, darbininkai. Antroji yra laisvai samdomi darbuotojai. Trečioji yra būtent verslininkų tipas. Ir ketvirtas tipas yra investuotojai. Tai vat būtent šitas autorius yra išskyręs keturis būdus, kaip žmonės uždirba pinigus. Ir dabar kiekvienas žmogus, kuris gauna kažkas tai pajamas, dažniausiai priklauso kažkuriam iš šitų tipų. Tačiau skirtumas yra vienas, kad kairėje pusėje yra daug darbo, bet yra mažai pinigų. Dešinėje pusėje taip pat yra daug darbo, tačiau yra daugiau pinigų. Kalbėsime, pažiūrime šitą visą reikalą iš esmės plačiau. Taigi darbininkai. Darbininkai tai yra žmonės dirbantis arba pradirbę visą savo gyvenimą. Jie gauna konkrečias nustatytas pajamas. Jie dažniausiai dirba nustatytą valandų skaičių, turi nustatytą atostogų laiką. Taip pat šie žmonės gauna socialinės garantijas bei pensiją. Darbininkai dirba tikėdamasi saugumo ir užtikrintumo, tačiau yra priklausomi nuo darbdavio bei valstybės ekonominės padėties. Jeigu nepatinka būti samdomų darbuotojų, gali tapti laisvai samdomų darbuotojų ir dirbti savo. Tai žmonės dirbantis advokatai, teisininkai, daktarai, smulkieji verslininkai. Kuo daugiau jie dirba, tuo daugiau uždirba. Bet yra vienas minusas, kad jie paroje turi tam tikrą valandų skaičių. Vadinasi, jokių atlyginimų taip pat yra ribos. Šie žmonės be abejo yra savo specialistai, tokie kaip, tarkim, stomatologai, tarkim, profesionalios kirpėjos ir labai retai kada patikė savo darbą kitiems. Šie žmonės taip pat uždirba pinigus, gyvena pakankamai pasiturinčiai, tačiau dažnai neturi laiko juos išleisti. Ir šio verslo principas ir stilius yra toks, negali šio verslo palikti. Jeigu tu nors paliksi šį verslą kuriam laikui funkcionuoti pačiam, tai bankrutuos, neįsilaikys. Toliau, trečias tipas žmonių tai yra verslininkai. Šie žmonės yra sukūrę arba įdarbinę jau sukurtą verslo struktūrą, sistemą, franšizę arba multilevel marketing trumpinys MLM. Jie pasinaudodami žmogiškaisiais ištekliais ar jau sukurtos sistemos dėsningumai sukuria verslą nešantį pastoves pasyvias pajamas. Pabrėžiu žodį pasyvias pajamas. Jeigu prieš tai kalbėjome būtent apie darbininkus arba laisvai samdomus darbuotojus, tai šie žmonės gauna aktyvias pajamas. Dabar kuo skiriasi aktyvios pajamos ir pasyvios pajamos? Aktyvios pajamos tai yra pajamos, jeigu žmogus, tarkim, darbuotojas atidirbo mėnesį, gauna atlyginimą. Atidirbo sekantį mėnesį, gauna atlyginimą. Laisvai samdomas darbuotojas, tarkim, jeigu yra koksai, tarkim, stomatologas, dantistas, sutaisė dantis, turi klientų, gauna pinigų. Tam, kad gauti dar pinigų, reikia vėl kažką sutaisyti. Tai yra prekeiviai. Parduodi produktą, gauni pinigus, vėl parduodi, vėl gauni produktą. O pasyvios pajamos, kaip pavyzdžiui šiuo atveju verslininkai arba multilevel marketing atstovai, jie vieną kartą sukūrė kažkokią tai verslo modelį, verslo tinklą, vieną kartą padarė ir visą laiką reguliariai gauna pinigus. Tarkime, vienas iš tokių dažnai žinomų pasyvių pajamų būdų tai yra pensija. Žmogus tik atidirba 40 metų ir po to gauna, nors ir kukliai, tačiau vis tiek tai yra pasyvių pajamų šaltinis pensija. Toliau, dar vienas tipas žmonių tai yra būtent investuotojai. Šie žmonės įdarbina savo pinigus, jiems pinigai uždirba pinigus. Labai patiko man to pačio autorius, Roberto Kiyosaki citata, tai yra turtingi žmonės, kūrė tinklus, eina jos, ieško jų,
o visi kiti ieškosi darbo. Taigi, panagrinėkim šį modelį plačiau. 95% žmonių yra būtent kairėje kvadranto pusėje, tačiau jie uždirba tik 5% pasaulio pinigų. Tuo tarpu 5% yra dešinėje kvadranto pusėje, jie uždirba 95% pasaulio pinigų. Statistika yra tikrai, sakyčiau, šokiruojanti, tačiau prie ko aš lenkiu. Būtent, kad tinklinės rinkodaros yra verslo sistema, kuri jau yra sukurta ir patikrinta visame pasaulyje. Ši sistema suteikia galimybę užsidirbti pinigus net tada kaip miegami. Būdami čia jūs esate potencialūs, pabrėžiu žodį, dar tik potencialūs tikrieji verslininkai, turintys realius šansus valdyti didelį pelną nešantį tinklą bei gauti pasyvias pajamas. Ir būtent dabar pakalbėsime plačiau, kokie dar yra šio verslo privalumai. Vienas iš tinklinės rinkodaros privalumų yra tas, kad žmonės čia yra mokomi. Neteko man asmeniškai girdėti nei vienos pasyvių pajamų gavimo būdų, kur žmogus būtų taip atkakliai ir nuoširdžiai mokomas, kaip būtent šioje industrijoje. Naujokas yra mokomas nuo pat pirmųjų dienų, kaip sėkmingai kurti savo tinklą, kaip naudoti sukurtos sistemos dėsningumais. Kitas dalykas, lyderiai yra suinteresuoti, kad naujam žmogui ir aplamai visiems žmonėms pasisektų. Todėl noriai su entuziazmu dalinasi savo patirtimi žiniomis. Jeigu žiūrėsime, tarkim, į tradicinę verslo pusę, tai tradicinė versle, netgi darbo vietoje, niekas nėra suinteresuotas mokinti kitą. Nes, tarkim, jeigu aš esu, tarkim, turiu kažkokią tai kavinę ir mokinu kitą žmogų, kaip turėti gerą kavinę, tai aš realiai iš esmės mokinu savo konkurentą. Šitoj srity, jeigu mano, tarkime, žinių arba šio webinaro dėka pavyksta kažkokiam tai žmogui susilaukti sėkmės, kompanija dalinasi tarptautiniu pelnu ir ko jos pelnas yra didesnis, tuo visiems žmonėms yra iš to geriau. Toliau kitas privalumas yra čia, kad ir teorija, ir praktika yra pateikiama ir vykdoma iš karto. Ir taip yra pasiekiamas rezultatas. Tarkime, jeigu mes norime tapti kažkokios tai savo srities specialistu, tai teoriškai vien reikia mokintis mažiausiai 4, bet jeigu tikrai norim tapti specialistus, tai 6, 8, galbūt net 10 metų. Po to žinias taikyti praktikoje, atlikti praktiką, kas irgi užtrunka kažkurį tai laiką. Ir iš esmės tai atima daug laiko, o pasieksi aukštą rezultatą, užimsi aukštą vietą, tikimybė yra pakankamai maža, nors investuoti, tarkim, savo gyvenimo tam tikrą dalį reikia gan nemažą. Toliau. Laikas. Pats brangiausias turtas, ką mes galime turėti, tai yra laikas. Iš pradžių šio verslu galima užsiimti investuojant 10-15 valandų per savaitę. Ir per kelis metus, dirbdami taip nuosekliai, galima susikrauti solidžias išliekamasis pajamas. Ir čia gali užsidirbti tiek žmonės studijuojantys, tiek kitos veiklos turintys žmonės, skirdami vos 2-3 valandas per dieną. Pradžioje šiame versle iš tikrųjų reikia skirti laiko daug, o atlygis už rezultatą būna mažas. Kodėl? Todėl, kad jūs pats dar yra galbūt 3, 6, netgi 12 mėnesių mokymosi periodas. Tai žymiai mažesnis negu, tarkim, 4 metų aukštoji. Tačiau šią mokyklą vis tiek reikia praeiti kiekvienam naujam žmogui. Nes jūsų nemokina, kaip dirbti savo, jūsų nemokina, kaip galbūt reikia tvarkyti savo pinigus, jūsų nemokina daugelį kitų dalykų, praktinių, kuriuos gaunate vystydami savo veiklą šioje vietoje. Tai iš pradžių, mokindamiesi ir stebėdami, analizuodami žmonės, jūs investuojate tikrai pakankamai laiko, o finansinis atlygis nėra labai didžiulis. Tačiau kita medalio pusė, kuo jūs stipriau važiuojate į priekį, kuo jūs daugiau vystote savo veiklą, tai mums reikia skirti laiko mažiau, o pinigų mes turime daugiau. Ir pabaigoje mes matome tas mažas laikrodukas, kad mes galime skirti laiko pakankamai mažai, arba iš viso neskirti, jeigu to nenorim, o pinigai, išliekiamieji pinigai, pasyvios pajamos mums bėga. Šitas grafikas yra super, bet jis yra toks, kad pradžioje vis dėlto reikia užsibrėžti savo, kaip aš sakau, metus laiko mokytis, analizuoti, važinėti į seminarus, kaupti žinias ir turėti kantrybę. Taigi, toliau laikas.
sakoma, yra valdai laiką, valdai gyvenimą. Puikus dalykas yra tas, kad šiame versle jau jūs pats esate savo laiko valdovas ir pats jį planuojate. Kiekvieną rytą, kai žiūrite į veidrodį, matote patį nuostabiausią žmogų, savo viršininką. Na, jeigu viršininkas jums nepatinka, turite tik vieną šansą, tai jį yra galima patobulinti. Tačiau galimybė planuoti savo laiką taip, kaip nori, yra didelė prabanga. Ir tam yra suteikiama žmogui laisvė. Noriu pabrėžti vieną momentą. Laisvė be disciplinos yra niekas. Čia mes įgaunam laisvę, tačiau tą laisvą laiką reikia naudoti disciplinuotą. Toliau. Šis verslas yra tolerantiškas ir labai džiugu, kad jame nėra amžiaus, rasės, tautybės ar lyties, odos spalvos cenzo. Šiuo verslu iš esmės gali užsiimti kiekvienas, nepaisant jo išvaizdos ar net pažiūrų. Suteikia galimybę būti pripažintam žmogui už savo asmeninės savybės, sugebėjimus bei pasiekimus. Nepriklausomai nuo tavo lyties, amžiaus, religinių, politinių pažiūrų, visi šioje sistemoje turi vienodas teisės, vienodas galimybės sulaukti sėkmės, užimti savo vietą už savo padarytą įdirbį rezultatą. Nėra išnaudojimas ir čia yra tikrai man labai didžiulis privalumas. Toliau. Ši sistema jau yra sukurta. Nereikia paužti savo galvos ir mąstyti, ką galėčiau padaryti. Tiesiog reikia imti ir daryti. Šio verslo efektyvumą jau patvirtino žmonės iš viso pasaulio. Tai šio verslo taisyklės ir principai jau patikrinti ir pritaikyti. Vienam naujokui reikia padaryti vieną paprastą dalyką. Jas nukopijuoti ir pritaikyti savo darbo metodiką. Čia yra didžiulis privalumas, lyginant vėl su kitų verslu, jeigu kažkas turi minčių atidaryti, tai viską reikia sukurti pačiam. Čia sistema jau yra sukurti ir netgi šioje sistemoje nereikia nesu didelių pinigų. Tiesiog reikia ką padaryti, sukurti komandą, sukurti lyderių komandą ir ją kuruoti valdyti. Taip pat laiko, vadinkime, ypatingai pinigų investicijos irgi nėra didelė. Šitas dalykas iš esmės mane labai žavi, kad šita sistema yra puikiai tuo, kad duoda pinigus net tada kaip niekada. Federico Magoro kompanija yra tikrai puikiai, nes jinai iš esmės savo ofisus, atstovybės turi beveik visame pasaulyje. Ir jeigu mes pažiūrėsime plačiau, tarkime, ir jeigu dirbdami per laiką savo šitą verslą išvystome keliuose kontingentuose, kur skiriasi laiko tos ašys, tai tarkime, jeigu pas mus yra naktis, o kitom kontingente diena ir mes turime ten savo tinklų, kurie daro apyvartas, daro tinklus, mes uždirbam pinigus net tada, kaip miegate. Taigi atėjote, padarėte ir turite rezultatus visą savo gyvenimą. Maža to yra puikus dalykas, kad tarkime mes padarėme įdirbį, kuris neša kažkokias kaip pajamas, tą įdirbį mes galime palikti savo ateities kartoms ir tai niekur neprapuola. Tai yra palikimo principas. Toliau, faktai yra tokie, kad 86% žmonių esančių MLM sistemoje pasiseka. Anksčiau ar vėliau jūs sulauksite sėkmės, 86% tiksliau žmonių sulauks sėkmės šioje sistemoje. Vienintelis dalykas, ko jums reikia, apsišvartuoti kantrybę. Šiandien kaip tik kalbėjau su viena mergina, kuri bankrutavo, turėjo savo verslą ir bankrutavo. Tai ir yra toksai kitas faktas, jeigu jūs irgi norite kurti savo kažkokį tai verslą, tikimybė, kad jūsų verslas išsilaikys, yra 5%. O 95% tikimybė, kad jeigu jūs pradėsite savo verslą, tai per keletą metų neišsilaikys rinkoje ir bankrutuos. Tai yra stulbinanti statistika, yra puikus faktai ir džiugu. Toliau. Šis verslas suteikia žmogui tam tikrą augimo galimybę. Nemažai žmonių nemėgsta savo darbo. Kitas dalykas, dauguma darbų duoda ribotas galimybės žmogui tobulėti bei augti tiek materialinė, tiek mentalinė prasme.
Iš pradžių šiuo verslu nemažai užsiima kaip papildoma veikla po darbo. Vėliau, kai šio verslo gauna pajamas, kurios leidžia pragyventi, žmonės imasi dažnu atveju šio verslo visų 100%. Tinklinis rinkodaros verslas yra vienas iš tų verslų, kurį galima tikrai paprastai plėsti kitose miestuose, kitose šalyse. Lietuviai yra pakankamai paplitusi tauta, pakankamai globali tauta ir galima, kur yra atstovybės ofisai, tarkim, kitose šalyse arba netgi, tarkim, Lietuvoje yra gera sistema, kaip žmonės važinėja, lyderiai važinėja po kitus miestus. Iš esmės galima jungtis ir galima plėstis visoje Lietuvoje, tiek visose pasaulio kontingentuose. Tarkime, irgi yra puikus dalykas, kad visoje Lietuvoje dirba kurjerių tarnyba, kuri pristato žmonėms prekes tiesiai į namus. Iš esmės 24 valandų bėgyje, jeigu užsakote dieną iš 12 valandos. Daugelis žmonių, kaip aš kalbuosi, ieško vietos savo gyvenime, kur galėtų tobulėti. Tai yra tikrai didelis poreikis žmonėms, iš savo patirties galiu pasakyti, ir šiame versle jūs neišvengiamai tobulėjate kaip asmenybė. Keičiasi jūsų pažinčių ratas. Jūsų aplinkoje atsiranda daugiau pasiekiančių, siekiančių turtingų, laimingų pažįstamų, kurių iš esmės požiūris į gyvenimą yra kitoks nei kitų. Įtakojančių žmonių lemia ir pačių jūsų mąstymo pokyčius, kurie pritraukia jūsų gyvenime daugiau sėkmingų dalykų. Ir šiame versle šis verslas suteikia žmonėms galimybę nuolat tobulėti įvairiuose seminaruose, mokymuose, plėsti savo akiratį, keisti požiūrį, mąstyti pozityviai bei siekti laimės, pinigų ir kitų dalykų. Šiame versle moka už tai, kiek tu esi vertas rinkoje. Pinigai čia mokami už darbo rezultatus, o ne už valandą. Tai yra didžiulis privalumas, manau aš, nes gauni tiek, kiek esi vertas rinkoje. Kitas privalumas yra tai, kad turi galimybę nuolat didinti savo uždirbamus pinigus, o kartu ir kelti savo vertę. Taip. Faktai apie MLM, tai yra rinkti faktai pagal žurnalą Success. Tai va, 40% milijonierių iškilusių per pastaruosius 20 metų atsirado būtent tinklinės rinkodaros, tinklinio marketingo industrijoje. Šis verslas šiandien veikia daugiau kaip 120 pasaulio šalių. Pasaulyje yra apie 5000 MLM kompanijų, prognozuojama, kad iki 2015 jų bus apie 30 000. 1-2 ir pasaulyje atsiranda vienas naujas distributorius. Tinklinės rinkodaros strategija naudoja tokios kompanijos kaip Coca-Cola, Gillette, Visa, Lipton ir daugelis kitų garsių pasaulio firmų. Kas mėnesį šio verslo kompanija stina apie 100 000 žmonių. Ir apie 5% Amerikoje esančių milijonierių atsirado būtent iš tinklinės rinkodaros verslo. Taigi, pasaulyje yra 2 tipų žmonės. Pirmas tipas žmonių, tai jie daro rekomendacijas ir iš to uždirba pinigus. Kitas tipas žmonių daro rekomendacijas ir iš to negauna nieko. Tačiau kaip tai būtų sąžininga ir iš tikrųjų akivaizdu šiek tiek paminėti šio verslo trūkumą. Kaip ir tarkime, jeigu atsiminsite, kalbėjau apie Roberto tą pinigų srauto kvadrantą ir 4 pajamų gavimo būdus. Kiekvienas iš tų gavimo būdų taip pat turi savo privalumų ir savo trūkumų. Kadangi šiandien gilinau mintis apie tinklinės rinkodaros industriją, šiek tiek paminėsiu ir keletą šios industrijos trūkumų. Pirmas trūkumas tai yra nemaža dalis kompanijų apsimeta šio verslu, tačiau yra finansinės piramidės tipo. Arba tiesiog užsiima tiesioginiais pardavimais, nors teigia, kad yra tinklinis marketingas. Tai yra netiesa. Toliau. Lietuvių kalba, literatūros šaltinių kiekis apie šį verslą yra mažas. Iš vis arba labai mažai apie tai kalbama universitetuose. Nekalbėsiu, kodėl apie tai kalbama mažai. Tiesiog tokia yra sistema
ir tam tikroms institucijoms tokia sistema yra naudinga. Toliau. Nėra gerų šio verslo įstatymų. Švietėjiškas požiūris apie šią verslo šaką taip pat yra mažas. Todėl yra susidariusi, paplitusi klaidinga nuomonė apie šį verslą ir dažnai maišomas su išnešiojimo prekyba ir panašiai. Lietuvių kalbininkai irgi čia prisidėjo, nes tikslingai išvertė į lietuvių kalbą šį verslo terminologiją platintojas. Tai iš esmės visiškai netitinka, ką žmogus veikia šioje industrijoje, šioje veikloje. Vienintelis dalykas, ką mes galbūt platinam, tai yra informacija. Ir šis verslas vis dėlto nėra būdas susikrauti greitus ir didžiulius pinigus. Tai nėra greito praturtėjimo būdas. Tik ačiū už dėmesio, gal yra kokių klausimų.